Kodėl? Kuo jinai tau gera? Gera todėl, nes labai draugiški visi žmonės ir mokytojai. Atmosfera gera. Man mokykloje kas labiausiai patinka, tai mokytojų begalinis altruizmas. Tas noras išmokyti, nemokant. Oi, tu. Labą dieną, mokytojau. Labą dieną. Ir kas jums labiausiai joje patinka? Automobilizmas. Dublis 3. Sveiki. Labas, Laura. Labas. Ar sėdėjai mokytojai šioje mokykloje? Jau antri metukai, taip. 4 mėnesiai. Tai tu naujokas? Taip. Ir kaip tave priėmė, ar šiltai šią mokyklą? Jo, tikrai labai šiltai. Visi faini, visi draugiški. Klasės arba patogus suolai. Aš tiesiog nesupratau, kodėl tu klausi. Parodyk čia nuostabią mokyklą. Ir tada pereikti ir visus kabinetus. Man labai įdomu jūsų nuomonė. Dabar aš turiu dar vieną klausimą tau, Laura. Kaip tu jautiesi šioje mokykloje? Ir kokie tavo įspūdžiai? Labai gerai. Geri. Mokyklos mokiniai yra labai draugiški ir mėlė. Priema visur. Vyksta labai daug mokykloje renginių, kuriuose galiu ir aš dalyvauti ir išreikšti save. Taip pat man labai patinka mokytojai, kurie tikrai yra stiprūs, labai stipriai mokina, daug iš manęs reikalauja ir tuo pačiu malonus yra. Mokytojai yra labai supratingi ir draugiški. Tikrai, jeigu nesupranti ko nors, tai jie tada pasipuškia pagerinti. Kaip ta mokyklas išvaizda aplinka? Ką gali pasakyti apie mokyklos valdžią, direktorių, ar jei žinai, yra mokyklos mokinių taryba, ką apie ją gali pasakyti? Nu, mokinių taryba rūpinasi mokiniais, kad jiems būtų viskas pagal gerai mokykloje patogu. Direktorius irgi šaunas. Kas labiausiai tau mokykloje patinka? Nežinau, gal tas, nežinau, ne. Kažkaip ir mokytai ir visi vaikai ir visai sutariu kažkaip ir... Mokytai geri? Gerai išmoko? Puikiai. O kaip tau mokyklos renginiai, ką gali apie juos pasakyti? Iš tikrųjų labai smagu, nes mano praeitoj mokykloje nebuvo tiek daug renginių ir to stiliaus dienos įvairios viskas, nu, man atrodo geris smagu. Ką gali pasakyti apie mokyklos mokytojus? Labai šaunu, kad jie daugumai yra jauni. Sveiki. Sveika. Ar seniai mokinate šioje mokykloje? Taip, nuo 5 klasės. O tu, nuo kiek? Aš irgi, mes klasiokai. Ir kelintokai jūs abu esate? Ketvirtokai. Aš tai 12. Nuostabi mokykla, labai daug. O blogai, kam čia interviu šis? Šitas interviu yra filmukai. Kokiam? Mokyklos? Mes jums neatskleisime to.